Aš tik tai buvau grįžęs iš lagerio, reiškia, viskas, jau dirbau melioracijos valdyboj. Nu ir visi mes tokie sveidavom. Ir daug grįždavo iš ten jau pradėjo leis, nuo 6 pradėjo paleidinėti, atvažiuodavo. Tai žinojo, kad aš irgi ten buvęs, tad bėglo pas mane įsidarbinti. Aš darbų vykdytojų buvau išaugęs, būdavo apiforminus, viskas ir jie pas mane dirba, bet labai puikus vyrai buvo, labai gerai dirbdavo. Ir taip mes įsigyvenom. Tai aš 18 metų pradėjau melioracijos valdybai. Nu, tai mes susirinkam, visi mes jau kalbėję buvom prieš tai, prieš susirinkimą, kad reikia kažką tai kurt klubą. Kaune jau jis buvo įsikūręs, 88 metais, žymiai anksčiau įsikūręs, ten irgi važiavo mūsų atstovai, dalyvavo tam klube. Ir paskui mes nutarėm, kad reikia ir Ukmergėje įsteigti. Nu ir čia pradėjom ruoštis ir 89-ais įsteigėm tą klubą. Įsteigėm tą klubą ir pirmininkui išrinkom kunigą Aukštikalnį. Ir būdavo tiekį skrevai, reiškia, milicija atvažiuoja čia, iškapsto, kaukolį išima, pakabina ant medžių ir šaudo vietoj taikinio. Reiškia, jo, nu kaip išvežėm, tai jau tada apsiramina, jau nieko, žinai. Tai čia tikrai bet tie gydytojai, tai irgi Adamonytė, tai labai irgi nuostabi, reiškia, rinka kauliukus, tos dėliuoja viską. Ir mes į karstą dėjom po 5, po 6, net 7 ten. Labai daug karstų ir tada, reiškia, išnešėm iš miško ir jau ant kelio, kai išnešėm, tai nešėm visus tos karstus iki Vaižganto kapų. Ten sunešėm į koplyčią ir ant kitos dienos, reiškia, vežėm į tą parką. Ten jau visus palaidėm tada, reiškia. Bet taip tai ir prezidentė davė, reiškia, už laisvės kovas. Ir tas yra, ir gavau, reiškia, aukso žvaigždė iš bendrijos. Nu, daug parodysiu. Daug aš jau turiu labai.